I feel that I'm getting old because I played many games like this. And the only thing that counts is the final result. We were able to win a lost game. We complicated our lives. We had some good moments, but we were never able to link offense and defense. We were never able to make a stint of five good possessions in defense and five good possessions in offense to make a run, to have 10 points, be up by 10 points. And Ritas played with great aggressiveness. They made shots, but they had more energy. And it's something that I don't want to point fingers to my players because, as I told you, I'm getting old and I played many games like this. It is a team that is fresh, waiting for this game and preparing for the whole week. We were in the middle of two tough games, Olympiacos and Maccabi, and we have less of everything. But the good thing that is the only thing that counts at this moment is that we're talking about a W, a win. Then we can go into details, and our rebounding is horrible, our one-on-one defense is even worse. But sometimes in a season like this, the best thing you can do as a team is win an ugly game. Because if you're able to win an ugly game, the day that you're going to play good, both ends of court, you can control the game better. It was amazing to see Shalgiri Arena full like this for a LKL game. Amazing. Thank you to the fans, to everybody. It was amazing atmosphere. And I would say one thing. If we had half of the arena full, we will never win this game. We will never. This is another thing. When you have less energy, you need somebody to push you. And they pushed us. That's it. Jaučiu, kad sensu, nes žaidžiau jau daug tokių rungtynių, bet vienintelis dalykas, kuris yra svarbus, tai finalinis rezultatas. Buvome arti pralaimėjimo, ko labiausiai trūko, tai nesugebėjome bent 5 iš eilės epizodų turėti gerų ar gynyboje, ar polime. Neturėjome tokių atkarpų, kur pelnytume 10 taškų iš eilės ar panašiai. Rytas žaidė šiandien agresyviai, gerai pataikė, iš esmės turėjo daugiau energijos. Galbūt tai susiję, kad jie ruošėsi šioms rungtynėms visą savaitę. Mes buvome po sudėtingų rungtynių tiek su Olympiakos, tiek su Maccabiu. Tačiau pasikartosiu, kad geras dalykas yra tai, kad šiandien galime kalbėti apie pergalę. Jau kalbant apie detales, tai ir atkovoti kamuoliai buvo problema, vienas prieš vieną, gynyba šlubavo. Tačiau kai laimi tokias sunkias rungtynes, tai yra tikrai gerai. Buvo labai nuostabu matyti tokią pilną Žalgirio areną, puikia atmosfera, noriu padėkoti fanams ir jeigu tik būtų, pavyzdžiui, pusė arenos, tai nemanau, kad šiandien būtume laimėję, nes būtent jie pastumėjo mus šiandien sunkiais momentais į priekį. Coach, congratulations. It seems like there was no way for comeback, but actually it was. How did the last 30 seconds look from your perspective and what did you emphasize during your last time out? Okay, my last time out was not in the last 30 seconds. Okay, so I believe that when we made a couple of mistakes, then the rebounding was horrible. They convert, they were up by 3. So we wanted to score as quick as possible. And on the inbound, we did the right thing. We put Keenan on top, okay, on an ISO, and he converted. And then 26 seconds, 0.7, you need to force a mistake because if you go at the end of the shot clock, you will not have enough time, even after a good defense. If you remember the Final Four,
Real against Efes. Okay, the last possession, Real put together a great defense, but they didn't have time to convert on offense. So I said to the four players, and leaving Ule to shoot the free throws, and I said that we need a trap, okay? We need a trap, and we need to create the opportunity to blitz. And Arnas was amazing, and Keenan made a perfect rotation with high hands and a deflection, and that was the best possible thing. So, and this is how you win a last game. You believe, and you do the right thing at the right moment. Ule was bad, but he made the two free throws to secure the win. Klausimas buvo apie paskutinės 30 sekundžių, kaip jos atrodė iš trenerio pusės. Tai padarėme kelias klaidas, net kovojame kamuolių ir varžovai buvo trim taškais priekyje. Tuo metu norėjome kuo greičiau mesti, tą ir pavyko padaryti. Kynaną išvedėme metimui, kuris buvo taiklus. O po to, kai Ulanovas metė baudas, tai kitiem keturiem žaidėjom pasakiau, kad turime varžovus įstumti į spastus ir tą pavyko padaryti. Coach Rita surged ahead by 7 points in the second quarter and 10 points in the third, but after timeouts you managed to come back quickly. Rita's coach said that those moments were crucial in the game. What were the key orders during those timeouts, and did they focus more on tactics or on emotions and psychology? To tell you the truth, I prepared a game about energy with the not the great structure of tactics. Okay, we had one practice, and you know, then we knew this morning that Kavarius won't play. Okay, he's sick, and I didn't want to take away any possible drop of energy with a lot of tactics, but we didn't have enough energy, so I used all the timeouts for something that we needed in that moment. Klausimas buvo, Rytas turėjo persvarą tiek antram kelinį, tiek trečiam, bet po minutės pertraukėlių buvo geros atkarpos. Kas buvo akcentuojama per tas pertraukėlės, tai treneris atsakė, kad šioms rungtynėms ruošėmės labiau iš energijos pusės, ne tiek daug taktikos. Žinojome, kad Kevariusas nežais ir kad reikės kuo daugiau energijos iš skirtingų žaidėjų. Coach, please, can you comment on the last Rita's attack when Marcus Foster asked for the foul? Clear, because it's front of me. Clear offensive foul. Clear, 100%. Klausimas was clearly in front of me, you know. And you ask me, I will not comment, but it was a clear offensive foul. Klausimas buvo apie paskutinę ryto ataką, kai Markusas Fosteris gavo pražangą polime, tai epizodas įvyko grinai prieš trenerio akis ir jisai sako, kad tai buvo 100% pražanga polime. Why today was a difficult game for Keenan Evans? And, sorry, I don't hear you. Why today was a difficult game for Keenan Evans and how he find energy for the last minute? I disagree that it was a difficult game. He's we have a very nice expression in Italy. When somebody carries the cross of Jesus Christ, is a hard job. So he had to do a lot of things for us. I believe that the best, he saved the best for the last 5 minutes. So he cannot always score 30 points. I believe he made the right plays at the end, and also the right read and the right steal at the end. This is the huge play. So I disagree that it was a hard day for everybody. It was a day without rhythm, without energy. It's as I said, I played millions of times game. We had one level of energy and of activity on the court that was less than what was required by the game. And it happens millions of times when you play EuroLeague. You come against a fresh team and it's always like this. So we should be very happy with the win. There is a lot of things to correct, to do better,
But this win is very sweet. Klausimas buvo, kodėl Kinonui Evansui šiam buvo sunkios rungtynės. Tai treneris sako, nesutinku, kad jam buvo sunkios rungtynės. Mes turime pasakymą Italijoje, kad kažkas turi nešti kryžių ir galima jį pritaikyti Kinonui. Jis ypatingai gerai sužaidė paskutinės 5 minutės tiek polime, tiek gynyboje, nedarė klaidų. Ne visada gali mesti 30 taškų, bet buvo geri sprendimai. O kalbant apskritai, tai visiems buvo sunkios rungtynės, nes tiesiog atrodė, kad trūko energijos. Hello. Hello, coach. If you want to fight for the question, I like to watch you fighting. Gintaras Hrapikas before the game said that you asked one of the players to tell about the importance of the derby. If it's not a secret, could you tell us who was the player and how that speech looked like? How much you pay? Pay for what? For the info. It was for public. For the intel. It was public. Eh? It was public information. I don't say, I won't answer. Coach, first derby experience in Lithuania for you, having you have the previously experienced a plenty of derby atmospheres in Serbia and Germany. What main difference do you feel in preparing for and in participating a derby in Lithuania? I took this day for a learning experience. I was watching and observing everything because I want to learn fast. This was my first derby, and I wanted to see the players, the fans, the staff, and it was high level. I didn't expect, and I asked just before entering the court, 18 minutes before the jump ball, I asked how many people we're going to have, and they say sold out. I say, wow. And it was a very, very intriguing experience, and I know more now. Klausimas buvo apie derbio atmosferą, ar galima ją palyginti su kitomis šalimis, kuriuose treneris dirbo. Tai treneris atsakė, kad visada stengiuosi viską išmokti greitai. Tai buvo pirmas mano derbis ir tiek prieš rungtynes norėjau pažiūrėti, kaip į tai reaguoja žaidėjai, trenerių štabas, taip pat fanai. Ir paklausiau prieš rungtynes, kiek turėsime šiandien žiūrovų ir kai atsakė, kad yra soldautas, tai tikrai irgi buvo geras ženklas. Coach, you saw Justin Gorham during his time in Bona. Now he developed as one of the key Vitas players, and today he also played a solid game from the beginning. Do you believe that Gorham has the potential to become a EuroLeague player? I would say yes, because they all look for this kind of players. You know, wings that shoots the ball, that rebounds, athletic. And he played a great game. We made a lot of mistakes at the beginning to open his game. This was one of the worst thing we did. Okay, we let him shoot, knowing that he's a shooter. But he played a great game. He has potential. Klausimas buvo apie Justiną Gorhamą, kuris tapo svarbiu ryto žaidėju. Ar jis turi potencialą tapti Eurolygos žaidėju? Treneris atsakė, kad taip turi potencialo, nes treneriai dažnai ieško tokio tipo žaidėjo, kuris iš savo pozicijos gali pataikyti ir gerai kovoja dėl kamuolių. Šiandien jisai gerai pradėjo rungtynes, nes leidome jam atakuoti, kai jisai yra geras metikas. Second Independence Day for tomorrow. This is a small country with a huge heart, so I believe that independence is a very nice thing for you. So enjoy your Independence Day. In instituto vorrei fare i complimenti al allenatore Andrea Trinchieri, squadra Žalgiris, per la vittoria. O kas liečia rungtynės, mes turėjom būti kietesni, kai buvo plus 10, plus 7. Ten kažkur leidom pigesnius taškus pelnyt, kažkur nustojom žaisti. Ir su visa pagarba Žalgiriui, jie žaidė irgi geras rungtynės, su geru palaikymu. Šiandien mes pergalės mano nuomonę, nuoširdžią nuomonę, nusipelnėm daugiau turint omenyje visas aplinkybės, kurios buvo rungtynės.
atrodė, kad pergalė turint kišenėje, tada sekė tos dvi klaidos, bet tikriausiai didžiausias apmaudas yra, kad rungtynių pabaiga jau buvo išnaudotas minutės per traukėlės. Jų reikėjo anksčiau. Kartais taip pat atsitinka. Norėtųsi jų daugiau turėti, bet ką padarys? Taip, jų neturėjau, ką daryti. Bet kokiu atveju septyniesi sugebėjote mesti rimtą kovą, realiai didžiąją rungtynių dalį net pirmavote prieš Eurolygos komandą. Po šių rungtynių daugiau pozityvo ar negatyvo, kad tiesiog nepasiėmėte taško? Nepasiėmėm taško, tai yra didžiulis negatyvas, nes tikrai jautėm, kad šiandien galim ir žaidėjai tikrai to buvo nusipelnę. Niekas nieko nekaltina dėl vienos kažkokios klaidos paskutinę ataką ar vieno švilpuko ar kažkokios, žinot, čia pirštų durti tą ar vieną kitą epizodą. Tiesiog sakau, kad kai buvo plus 10, plus 7, turėjom būti kitokie. Jeigu norim pergalę laimėt išvykoj prieš Žalgirį, mes turim būti geresni ne dviem, ne trim taškais, o galbūt 10 taškų. Tai aš ką turiu omeny, turėjom gal šansą kontroliuoti rungtynės biški kitokiu būdu. Galima sakyti, kad ir rungtynių pabaigoje galėjo pritrūkti tų jėgų, nes realiai rotacija buvo septynės ir Gantas Križanauskas, kuris greitai užstirbo penktąją pražangą. Turbūt gal tos kelios klaidos ir iš nuovargio, čia reikės jau rungtynę žiūrėti, bet aš vis laik tos nuomonės, kai žaidi pilnoj arenoj prie gerų fanų, tas adrenalinas, jisai numuša visas tos nuovargius ir smulkius kažkokius skausmus, kurios žaidėjai jaučia, tai čia nėra pasiteisinimas ir tikrai čia nedėjuosim, kad mes šiandien kažko neturėjom ar kažkas pavargo lemi momentu. Gynėjų linija realiai išretėjusi, Arnas Velička grįžo ir po traumos, tačiau tikrai įspūdingai grįžo į rikiuotę. Kuriuose vietos šiandien labiausiai klestėjo ir kaip apskritai vertinate jo sezoną ir visą tą progresą, kaip jis eina nuo rugsėjo? Viskas gerai su Arnu, norėtųsi, kad jisai stobulėtų dar greičiau. Vienu metu kažkur buvom statiški. Ir buvom priversti su Arnu žaistos saizo, kurių nelabai norime. Paskutiniam sekundėm tas tritaškis per didelius žmonės nėra tas, ką mes norime. Bet tai diktavo irgi jo nuovargis. Jam buvo sunku šiandien, jis spaudė per visą aikštelę. Žalgiris greičiausiai žinojo prieš rungtynės, kad mes versimės be žaidėjų, be gynėjų tiksliau linijos. Ten turim tų kaip pasakyt, netekčių. Tai su tuo jis puikiai susitvarkė. Kažkur, aišku, mes visą laiką kaip treneriai galim sakyti, kažkur perlaiko kamuolį, kažkur gal galėtų dar geriau traukti komandos draugus, bet jis geriausias pas mus žaidėjas pagal asistus, tai čia nėra ko irgi skūstis. Šiaip mes džiaugiamės, kad jis su mumis, lietuvis, gebantis užsibaigti pats, gebantis daryti skirtumą rungtynėse, tas labai svarbu. Kaip apskritai jaučiasi komandos viduje tą emocinę būseną po nepasisekusio KMT? Prastai. Po KMT prastai, po Utenos gerai, šiandien vėl prastai. Tokie ir yra. Čia ta krepšinio dalis, tu laimi kažkur geriau, tu pralaimi kažkur prašiau, bet nėra tokių komandų, kurios viską laimėtų. Niekas dar nėra, kad pasakykit, bent tokią vieną komandą, kuri viską laimi. Bus kažkokių pralaimėjimų, bus tų ir skambesnių pergalių, bus visos komandos, visi varžovai irgi ruošiasi. Taip pat dirba ir kažkur nusileist geros rungtynėse geram varžovui, tai nėra kažkoks fiasko, ką čia visi mėgsta rašinėti, tai tiesiog reaguojam kaip ir visos komandos, nieks nesidžiaugia pralaimėjimais ir stengiamės džiaugtis kiekvieną pergalę ir norim tobulėti kiekvieną dieną. Dabar mes turim laiko daug treniruotėm, tą darom, pasiruošt rungtynėm, ne jokių neturim tų pasiteisinimų, tai tiesiog reikėtų tų daugiau sveikų žaidėjų rotacijoje. Paskutinis klausimas iš manęs. Paskutinį kartą su Žalgiriu buvo žaidę lapkričio pradžioje, per tą laiką daug dalykų pasikeitė ir treneris. Kas pasikeitė jūsų komandos rašyme, kur pagrindinius akcentus šį kartą dėjote, lyginant su pasikeitimu, kai būdavo prie Kazio Maksvyčio? Labai didelis akcentas buvo pokyčiai. Visų pirma, ką treneris Trinkieri įnešė, tai yra greitesnis žaidimas, jie atakuoja anksčiau, iš pirmose 8 sekundėse labai svarbu stabdyti kamuolį, nes jie labai pavojingi, jie labai atakuoja vertikaliai, taip pat išreikštos kur kas didesnės rolės tam pačiam Manekui po kiekvieno timeouto arba Biručiui, sukuriamos kur kas geresnės progos, jiems duotas žymiai didesnis pasitikėjimas, bet taip pat aš ir prieš rungtynę sakiau,
trumpam interviu, kad daug kas pasilikė ir labai panašiai, tarkim, su tuo pačiu Ulanovu žaidžiama lemais momentas tas low postas, su tuo Šmicu bandoma išplėsti aikštelę, tas pats, kas ir buvo, antroji rungtynių pusė žymiai daugiau norima keistis ginamaisiais, tai tų panašumų irgi yra daug ir, žinot, galima čia daug diskutuoti, bet mes šalis tokia esam, kur viską vertinam tik emocijom. Ir kažkokiais gandais, tai žinot, emocija yra visą laiką gera tai komandai, kuri laimi, emocija yra bloga tai komandai, kuri pralaimi. Taip jau pas mus viskas yra. Kartais norėtųsi tos daugiau analizės. Šau žaidėjų Rubinės, tai gal negirdėjau pačios pradžios, bet tai, ar komentavote paskutinės minutės veiksmus, kai Rytas užstrigo vieną kartą iš Fosterio, perėmė dvigumindami gynybą ir paskutinę ataką, kur sukėlė Fosterio nepastenkinimą? Aš taip nuoširdžiai pasakysiu, aš nemanau, kad Žalgiriui reikia kažkieno pagalbos ir laimėti rungtynės. Tiesiog.